Daugiau kaip 2 milijonai jaunų žmonių kartu su popiežiumi Pranciškumi dalyvavo Kopagabanos įlankoje vykusiame 2013 metų pasaulio jaunimo dienos vigilijos maldos budėjime. Popiežius jaunimą ragino būti gražesniais bažnyčios kūrėjais ir istorijos pagrindiniais veikėjais, kurti geresnį pasaulį, kuriame būtų daugiau tikėjimo. Nebūkite tik daliniai, laikini krikščionys, nebūkite iškrakmolyti, fasadiniai krikščionys, nesitenkinkite laisvės iliuzija, tik tuo, kas dabar patogu. Popiežius ragino viso pasaulio jaunimą būti Jėzaus sėjos lauku, ragino žaisti jo komandoje, nes tik jis, Dievo sūnus, mums suteikia galimybę gyventi laimingą ir vaisingą gyvenimą. Naujiems Kristaus atletams popiežius taip pat primena nuolatinio treniravimosi, lavinimosi pareigą. Tai yra malda, pokalbį su mus visada girdinčiu Dievu, sakramentus, kuriuose Kristus visuomet yra su mumis, brolišką meilę, kito žmogaus išklausimą, atleidimą, priėmimą, pagalbą kitiems ne vieno neatstumant.